Pasak legendos, per Palangos paplūdimį Lietuvos didysis kunigaikštis Kęstutis nusinešė Vaidilutę Birutę į pirmąjį pasimatymą, o po 9 mėnesių gimė didysis kunigaikštis Vytautas. 19 amžiaus pabaigoje grafas Tiškevičius prie šio paplūdimio pradėjo kurti Palangos kurortą, o jau 20 amžiuje Palanga tapo svarbiausia lietuvių vasarojimo vieta sovietmečiu, kad poilsiautojai nepabėgtų į supuvusius vakarus, naktimis paplūdimį saugodavo kariai. Šiandien Palangoje galima poilsiauti, degintis, pramogauti, maudytis, sportuoti, palydėti saulę ir net susituokti. Atvyk ir tikrai rasi savo vasaros istoriją.